Tai kol ruošit, gal aš tiesiog ramiai perskaitysiu tuos žaidėjus, kurie yra kviečiami į pasaulio čempionato atrankos rungtynes, kurios vyks šį mėnesį Kosove ir Klaipėdoje. Tai treneris į treniruočių stovyklą kviečia Adą Juškevičių, Mindaugą Girdžiūną, Šarūną Vasiliauską, Marių Grigonį, Renaldą Siebutį, Roką Giedraitį, Deividą Gailių, Arną Butkevičių, Arnoldą Kulboką, Gediminą Aureliką, Eimantą Bendžių, Kšištofą Lavrinovičių, Evaldą Kairį, Vaidą Čepukaitį ir Lauryną Birutį. Tai pirmoji treniruočių stovykla prasideda lapkričio 20 dieną Palangoje. Ten visi rinkti krepšininkai, o pirmos rungtynės išvykoje su Kosovu lapkričio 24 dieną, o namuose laukia akistata su Lenkijos rinktine lapkričio 26 dieną. Tai galbūt treneri trumpai galim pakalbėti, žinau, kaip sekėsi burčią sudėti, kokie sunkumai. Sveiki visi, manau visi žinot, kokia yra situacija ir pasitarę ir su trenerių kolektyvu nusprendėme, kad tai yra optimaliausia sudėtis. Pasiruošimai, norėjome kuo greičiau turėti tą sąrašą, kurį turime dabar ir paprasčiausiai susikaupti pačiam pasiruošimui pirmom rungtynėm. Tai tiek, gal klauskit klausimų, geriau bus paprasčiau man atsakyti, nežinoti, ką jūs norite sužinoti. Taip, kalbėjome ir su Donatu, ir ta situacija, kad jisai yra Kinijoje, laiko skirtumas, kuris vėl į priekį yra rungtynės ir visa klimatizacija, viskas svarstai, viskas kai susideda į vieną vietą, tad nusprendėme išbandyti kitus žaidėjus ir leisti jam ruoštis sezonui, kaip antrai pusėje to sezono po lango ir nusprendėm remtis kitais žaidėjais. Žinot, kaip yra naujas jo gyvenime, naujas iššūkis, nauja lyga, nauja komanda, noras įsitvirtinti gerai, pasirodyti gerai, tai sakau, čia visos pusės, kaip svarstėm visus tos variantus ir primėm tokį sprendimą. Kitos rinktinės priekėm rodyklos, jūs vienintelis, kuris nekvietė, galbūt kodėl toks jūsų sprendimas ir ko galbūt tikis tos kitos rinktinės, kuris kiekėm rodyklos žaidėjus? Matot, yra paprasta kai kuriom rinktinėm gal pakviesti Eurolygos žaidėjus, kai yra 3 ar 4 žaidėjai įrašyti, tu gali įrašyti 24 žaidėjų sąrašą. Na, jie žino tą sąrašą kitą, kurį, jeigu tu nebus žaidėjų, jie kuriai žaidėjai žais. Taip kad mūsų atveju irgi gaunasi, kad Eurolygos žaidėjų yra kažkurių tai vienų pozicijų daugiau ir automatiškai tas sąrašas toksai gautųsi, nu, negeras, netinkamas paprasčiausiai pasiruošimui. Taip kad žinome, kad kokia yra situacija, kad tų šansų daug ne, kad jie galėtų žaisti, bet jeigu situacija pasikeis ir bus galimybė kai kuriem žaidėjam atvykti, mes turėsime galimybę dar juos užregistruoti. Manau, gal kitos šalys tiesiog tos Eurolygos žaidėjus iš dalies surašo žiūrėdamas kažkaip savo poziciją parodyti. Nežinau, čia mes irgi diskutavom apie tai, galvojom kaip ir man kaip treneriu, jūs įsivaizduokit irgi tokią situaciją, man skambinti žaidėjų, kalbėti, esi tu reikalingas rinktinį, bet palauk, nes mes nežinom, jeigu jisai galės žaisti, tai tada tu būsi reikalingas ar ne. Ne, aš manau, mes apsisprendėm, žaisim su šitais žaidėjais, jeigu bus galimybė pas kažkurių klubų žaidėjams atstovauti, jeigu bus. Pasikartosiu. Mes turėsim tą galimybę užregistruoti. Taip kad to, ką kiti sprendžia, kokios problemas, aš negaliu atsakyti, čia jūs jų turėtum išklausyti. Martynas tik prisijungė prie klubo ir nusprendėme, kad visi turi gauti ir formą, ir žaidybinę, galiausiai naujas klubas, viską, čia yra, sąrašas yra šitam langui, lapkričio mėnesio, taip kad po to bus kiti ir
kiekvieną žaidėją stebėsim, kiekvienas bus reikalingas. Kokia tikimybė, kad pavyks išsiderėti Eurolygos žaidėjus toms sekmadienio antros? 50-50. Taip, jeigu taip galima būtų procentaliai, tai šansai kažkokie yra, bet sunku pasakyti kol kas. Kalbos vyksta, tiek bendraujama ir su žaidėjais, tiek yra su kai kuriais klubais, bet šiai dienai negalima pasakyti nei taip, nei ne. O kaip atrodys situacija, dabar 15 žaidėjų, nebus tą 12, bus 15 tam per tą langą, ir jie keliaus kartu su komanda, kai Eurolyga bus, kaip paimsit iš noro žaidėjus, kaip gali atrodys situacija. Matot, jūs jau išvardinot visą ta situacija tokia, kad jinai yra sudėtinga visiškai. Nu, tai niekas, manau, niekam nėra tekę dirbti dar tokioje situacijoje ir yra neaišku tų kažkokių daug tų neaiškumų. Bet mes, čia yra 15 žaidėjų, kuriuos nusprendė kviesti, yra tarp jų keletas, kurie turi sveikatos problemų. Ir yra klausimas, kai dar iš to sąrašo yra žaidėjų, kurių dalyvavimas gal yra dar ne iki galo aiškus. Taip kad užtat 15 yra, bet tai nereiškia, kad tas 15 žaidėjų bus pirmoji stovyklai. O dėl kurių čia? Nenorėčiau taip plėšti toje vietoje. O ką mato šitos rinktinės galbūt veidų, lyderių, žmogum, kuriam bus bent kamai pasinėms aprindom? Nes daug trūksta, ar ne, iš jų veidų, kuriuos buvom įpratinti? Manau, pirmiausiai, tai visiems šitiems žaidėjams tai yra šansas įrodyti, kad yra verti žaisti Lietuvos rinktinė, kad kai kurie ir žaidė, kurie ir buvo tarp kandidatų ir tikrai gerai užsirekomenduoti. Tikrai yra nemažai žaidėjų, kurie gerai rungtyniauja savo klubinėse komandose, yra žaidėjų, kurie gal nebuvo kviesti kurį laiką į rinktinę ir turi šansą vėl apie save parodyti paprasčiausiai. O čia jau kam atiduoti kamuolį paskutinėms sekundėms, tai viskas priklauso nuo situacijos. Yra nemažai tų žaidėjų. Arnoldas Kulboka, vienas įdomesnių rytų rinktinės kandidatus, ar šiek tiek galvojate apie šį žaidimą ir jo sezono pradžią? Stebim jo žaidimą ir Benas gyvai stebėjo keletą rungtynių ir man teko stebėti įrašus. Tai džiugu, kad jisai pasirinko teisingą kelią eiti į komandą, kurioje gauna daug žaidybinio laiko, žaidžia komandą ir vietiniam čempionate ir Europos taurėse. Tai manau, jam tai yra labai gera patirtis ir geras sprendimas. Ir bus įdomu jį pamatyti stovykloje, ir bus įdomu, kaip galima taip išsireikšti, pačiupinėti, nes nėra tekę jo treniruoti. Būt atvirkštinė situacija su tapas įsitikėjusiu, jį irgi stebintojais, žinot, gyvenimas yra susideda iš sprendimų, tai buvo priimtas toksai sprendimas, nežinau jo, ar kartu pasitarus, ar su klubu, aš tikrai sakau, tokiose situacijose yra labai sudėtinga komentuoti ir jisai tik tai geriausiai žino visą situaciją. Taip kad mes visi, man atrodo, jam linkim tik tai kuo didžiausios sėkmės, būtų sveikas ir arba išsikovotų savo pozicijas tame klube, arba turėtų kažką tai pakeisti. Jaunų žaidėjų yra Lauvynas Birutis, daug kalbama apie Martyną Echodą, kaip rinkotės tarp tų dviejų stovų? Martyno Echodos, taip, labai geras pastebėjimas, nes buvo tarp jų dviejų ir buvo sprendžiama ir Echodo situacija truputį gal paveikė tai neigiamai, kad nebuvo aišku dėl jo sveikatos būklės, su trauma turėjo tų padarinių, nežaidė, dabar sužaidė su Alba, tikrai labai geras rungtynės ir norisi Lauryną Birutį išbandyti ir treniruotėse, ir gal net ir rungtynėse, ir matom prieš šitos priešininkus, kuriuos žaisim, kad jisai gali būti naudingesnis mums. Žiūrint, žiūrėjus, situacija tokia ir būsim komanda.
pasirinkimų labai didelio nėra, taip kad, nu, aš tai, tai žaidėjais, kurie yra čia sąraše, aš tikrai 100% pasitikiu ir yra daugumą jų esu treniravęs ir, ir rinktiniai, ir, ir, ir klubuose, taip kad, nu, čia man dėl pasitikėjimo, kad tai žaidėjais, tai čia nekyla klausimų. Mane tai tikrai nenustebino ir mes Arną 2 metus mačiau, tik tai nesinori nieko prišnekėti. Svarbiausiai, labiausiai džiaugiuosi, kad Arnas yra sveikas nuo pradžios sezono. Ir kad nuo pradžios sezono jis demonstruoja tokį žaidimą, gerą, gali dalykai, kai kurie nustebinti, tarkim jo pataikymo procentas, bet Arną žinau ir iš treniruočių, ir koks yra jo... jo darbo etika, koks jis yra užsispyręs aplai, tai manęs tas nestebino. Svarbiausia, kad jisai būtų sveikas ir, ir tik tai žaistų taip toliau ir manau, tai, tai nėra dar tas geriausias žaidimas, kurį jis gali demonstruoti. Šiaurinas Kasiliauskas, ką pamatės jo žaidime Turkijoje, tai gali būti tas atakų, kurias pradėjęs? Tai yra... tai yra žaidėjas, kuris, kuris labiausiai gal atitinka į žaidėjo tą apibūdinimą ir tikrai tai yra žaidėjas, kuris gali gerai valdyti komandą ir mums toksai žaidėjas yra reikalingas. Na, kaip jūsų treneris tapas, jis kažkiek pokyčiai, nes Benas Matkevičius. Kaip? Benas Matkevičius galės. Taip. Taip. Viskas lieka taip. Turit kandidatų? Siūlym. Sakėte, yra dėl kelių žaidėjų sveikatos klausimas. Veikiausiai tarp jų patenka Dominovičius. Kokios galimybės išlysti į tam sąrašą galų? Vai didelis. Teko bendrauti su Kšištof. Kšištofas pasiruošęs padėti. Ir tai mes kalbėjom ir vasarą. Čia, čia iš... jūs, man atrodo, labai gerai žinot, brolius tai yra, kurie atsidavę yra ir krepšiniui, ir Lietuvos krepšiniui, ir Lietuvos rinktinė, ir savo klubuose, kuriuose žaidžia, yra, nu, ne 100 000% atsidavę tam, taip, kad čia klausimų nekyla. Sakau, svarbiausiai, žinot, yra irgi buvo ir svarstoma kai kurių ir kitų kandidatų, ir sakau, čia sportas yra kartais negailestingas. Taip, Dulkio kandidatūra buvo svarstoma labai, prašau, vieną dieną atsitinka tokios tame darbe situacijos, traumos, ir čia tu nesi, nesi apdraustas nuo tokių situacijų, taip kad čia mes dar truputį yra laiko ir dar norim ir apsidrausti. Priklausomai nuo priešininko ir situacijos. Ir to ir toj pozicijoje. Tai tas žaidėjas, kuris galėtų ir ketvirtoj, ir penktoj pozicijoje. Daug ar su treneriu dėl šitų pavadinimų didžiausias klausimas, kad tu kiekvienu vienu žaidėjus atranką, tai turėsi galbūt atsisakyti tą čempionatą, nors jie iškovoja tą vietą. Kaip jums dabar buvo tas klausimas? Kaip jūs labiausiai šitą situaciją, kaip dabar atsisakyti tą žaidėjimą? Galbūt labai gerai sužaisti, tačiau jums vietas sužaisti. Ai, žinot, jeigu aš čia dabar pradėsiu kalbėti ir taip turiu, visi žinot, ir mano nuomonė, ir visų kitų trenerių nuomonė. Kad, nu, ir kalbėjom ir dabar ir su klubų vadovais, ir su žaidėjais, ir su treneriais, kurie dirba klubuose, ir jiems ir su rinktinė reikia dirbti, ir taip, kad, nu, ir kurie yra rinktinių treneriai ir negali su klubu dirbti. Taip, kad čia... situacija nėra tai gera ir čia jau nebesikartosim tuo klausimu, bet aš manau, kad čia žaidėjam yra, turi jie tai priimti šitą iššūkį, kurie yra dabar pakviesti, kad jiem tai yra kaip papildoma motivacija ir papildomas siekis savo karjerui kažką tai pasiekti daugiau. Tai yra, kiekviena, manau, yra garbė užsivilkti marškinėlius, ant kurių yra užrašyta Lietuva užrašą. Kad čia, jeigu nors vienas pagalvos apie tai, kad atvažiuoju aš čia žaisti atrankoje, o aš po to nežaisiu rinktinė, tai čia yra didžiausia klaida, kurią gali padaryti žaidėjas. Ir nemanau, kad čia tam sąraše yra tokių žaidėjų. Kaip patys klubai linkė, tarkim, išleisti, kurio žaidėjai, tiek kontaktuojat su komandomis, kad aš žaidėjau, kad ką įtvirkai.
Teko su daug klubų vadovybėm ir treneriais bendrauti ir pagrindinis visiems yra, pagrindinė problema yra, kad klubai bijo dėl žaidėjų sveikatos. Nes ypač klubai, kurie dalyvauja ir vietiniam čempionate, ir Europos taurėse, krūviai tikrai žaidėjams yra dideli. Ir daug kas mato tuos langus kaip galimybę žaidėjams išsigydyti traumas, kai kurie nuojasi mini fizinio pasirengimo treniruotečių stovyklas. Taip kad visi planuojasi ir visi nori turėti komandą visą tuo metu. O čia yra situacija tokia, kokia yra, ir mes jos negalim pakeisti dabar. Bet tas argumentas dėl krūvių jums netrodo juokingas, nes jeigu ne futbolo langai, tai tas sezonas kaip tik atvyko tos rungtynės grafikas, jis nėra kažkoks super. Čia yra klausimas, aš duodu atsakymą, ką klubai kalba, čia ne mano nuomonė yra. Ne, ar jums netrodo keista, kad klubai bando taip teisti? Visi bando ieškoti kažkokių tai pasiteisinimų, norėdami pagrįsti savo sprendimus ar nuomonę ir taip toliau. Vėl. Kitas dalykas, visi rūpinasi savo žaidėjais ir klubai visi dirba profesionaliai ir stengiasi turėti tą situaciją kuo geresnę klubui ir žaidėjui. Taip kad čia vėl, čia federacija, manau, tikrai didelį darbą padarė, daro ir darys dėl to, kad neturi žaidėjai rūpintis dėl draudimų. Ar kažkokio, tai jeigu atsitiktų kažkokio tai trauma, kas būtų, yra visi žaidėjai drausti ir visi kontraktai yra 100% drausti ir čia nėra, mes neturim tų problemų tokių. Taip kad čia kažkas tai įvardina tai, kad kažkokia tai kaip papildoma krūvį ar papildoma motyvacija gal kažkokia tai duoda žaidėjim, kol nevažiuoti, tai nėra to Lietuvos rinktinė, tai yra labai gerai, manau. Su komanda renkatės už 2 savaičių pirmadienį, jau penktadienį rungtynės, toks labai trumpas laikas pasiruošti, kaip bus dirbama apie tą trumpą laiką, kad pasiruošti? Labai, manau, labai intensyviai, labai su aiškiais tikslais, kaip treniruoti ir pasiruošti prieš tą kiekvieną priešininką labai, labai trumpai ir aiškiai. Jo labiau, kad taip laiko su Kosovu pasiruošti gal turėsim truputį daugiau, bet tai vis tiek bus daugiau viskas apie savo žaidimą. O su Lenkais bus viena diena, taip kad laiko nėra labai daug. Priversim priešininkus galvot, kaip žaisti prieš mus. Europoje. Ar ne, kaip bus keliaujama į ir iš jo? Čia vėl didelis argumentas ir kalbant su klubais ir su pačiais žaidėjais yra krepšinio federacija sudarys galimybės skrisime su čarteriu. Tai žaidėjams tikrai tas jau kažkam tai traukti tą kortą, kad bus labai sunki kelionė ar žaidėjai pavargs labai, tai tikrai žaidėjai nepavargs. Tikrai jis bus pasirūpinta maksimaliai. Taip pat bus čarterinis skrydis iš Palangos į Kosovą ir po rungtynių grįšime atgal. Ačiū visiems. Ačiū.